Sveiki, malonus opozicijos televizijos kanalo žiūrovai. Savaitė eina į pabaigą ir studijoje aš, Kęstutis Skrebys, su savaitės gal ne tiek įvykių, kiek svarbiausių įvykių tokia analitinė apžvalga. Kitaip sakant, pažvelkime giliau į tai, kas vyko šią savaitę. Kreipiuosi į jūs, malonus mūsų žiūrovai, paspauskite mygtuką su nykščiu pakeltų į viršų, pasidalinkite mūsų laidą, padiskutuokime pokalbių kambaryje, kuris yra žemiau laidos įrašo YouTube kanale. Ten galite užduoti klausimus, pasiūlyti temas ir panašiai. Ir būtinai prenumeruokite mūsų opozicijos televizijos kanalą. O pradėti norėčiau, be jokios abejonės, turbūt nuo svarbiausio, tiek praėjusios, tiek ir šios savaitės įvykio, kadangi jis įvyko savaičių sandorioje, tai Lietuvos Respublikos prezidento rinkimų antrojo tūro. Daug jau pasakyta apie prezidento rinkimų rezultatus, bet vis dėlto norėčiau jums pateikti keletą akcentų, keletą skaičių ir galbūt paprognozuoti tendencijas, kokios nusimato artimiausių metų. Tai pirmas dalykas, kurį reiktų pažymėti, žvelgiant į antrojo tūro rezultatus, tai viena aiški tendencija. Parama Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų kandidatei aiškiai mažėja. Nors pati Ingrida Šimonytė ir jos dvaras visaip džiaugiasi, kad neva tai išsaugojo rinkėjų pasitikėjimą, deja, skaičiai rodo ką kita. Štai keletas faktų. Gitanas Nausėda laimėjo visose 60 savivaldybių. Tai išskirtinis rezultatas, to nebuvo 19 metų prezidento rinkimuose. Už Gitaną Nausėdą balsavo, na, labai netoli, kaip jis pats prognozavo ir tikėjosi gero rezultato. Jis prognozavo, kad gali gauti 75% visų balsų, jis gavo 74,43% dalyvavusių rinkimuose balsų. Na, 0,5% pritrūko iki jo paties užsibrėžto idealaus rezultato. Už Šimonytę balsavo tik 24% rinkėjų. Ir tai yra, na, beveik 9%, jeigu tiksliai 8,98% mažiau negu 2019 metais antrame ture. Tačiau skaičiuojant grinaisiais skaičiais, ne procentais, šis skirstumas yra dar gerokai įspūdingesnis. Štai, 24 metais prezidento rinkimuose už Ingridą Šimonytę balsavo 284,384 rinkėjai. Tuo tarpu 19 metais jų buvo 443,000, dar ten su keliais. Minusas Lietuvos mastu yra, na, drįščiau pasakyti, milžiniškas. Beveik 160,000 balsų. Ir iš kitos pusės daug kas akcentuoja ir politinių apžvalgininkų, kad štai būtent Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų rinkėjai, jie visą laiką balsuoja ypač drausmingai, lojaliai ir visada ateina į rinkimus. Tai taip, taip iki šiol buvo. Ir žinant tą faktą, kad prarasta 160,000 rinkėjų Tėvynės sąjungos arba Ingridos Šimonytės, iš tikrųjų panašu, kad Seimo rinkimuose spalio mėnesį mes turėsim gerokai kitokius rezultatus negu praėjusiuose Seimo rinkimuose. Kitas dalykas dar, kad vėlgi reiktų išskirti vieną faktą, kad antrajame ture 24 metais, tai yra šiais metais, balsavo gerokai mažiau rinkėjų negu 19 metais antrajame ture. Antrajame ture 19 metais dalyvavo 53,88% rinkėjų, šiais metais tik tai 49,15%. Tai yra, na, mažiau negu pusė. Ir tai sudaro apie 160,000 rinkėjų. Tai jeigu tie rinkėjai būtų atėję, aš vis dėlto labai abejoju, ar jie būtų savo balsus atidavę už Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąjungos kandidatę. Na, turbūt rinkėjai vis dėlto prisiminė, įsiminė, gal taip reiktų pasakyti, ponios Šimonytės palinkėjimą išsakytą tuoj po rinkimų. Po 4 metų galėsite išsirinkti kitą valdžią. Na, tai dabar, perfrazuojant, poniai Šimonytėj norėčiau pasakyti, na, galėsi dar kartą bandyti po 5 metų. 2 kartus jau bandėt. Kitaip sakant, išvada vienintelė. Besalgiška Gitano Nausėdos pergalė ir triuškinantis Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos kandidatės Ingridos Šimonytės pralaimėjimas.
Manau, kad šie prezidento rinkimų rezultatai turės įtaką taipogi ir Europos parlamento rinkimams, kurie bus jau kitą savaitę po savaitės ir be jokios abejonės rudenį vykusiems Seimo rinkimams. Kokias dar išvadas galime padaryti iš prezidento rinkimo antro turo? Tai labai aiškiai buvo parodyta, kad Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai akivaizdžiai tampa vieno miesto, tai yra Vilniaus partija. Daugiau mažiau pakenčiami rezultatai ponios Šimonytės yra tik tai Vilniaus mieste. Pralaimėjo bendrai paėmus, bet šiek tiek kuklesnių skirtumų negu visoje Lietuvoje. Kitas svarbus dalykas, kad prieš daugiau negu metus vykę savivaldos rinkimai parodė, jog Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai jie praranda pozicijas vėlgi visoje Lietuvoje, išskyrus Vilnių ir dar būt gal kelias savivaldybės, tokios kaip Molėtai, Palanga, Pasvalio. Bet jau jeigu mes žiūrėsim dabar į kaip vyko balsavimas prezidentų rinkimuose, tokiose vat, konservatoriškose savivaldybėse, nes kai kurie konservatorių veikėjai, Tėvynės sąjungos, jie aiškina, kad jo mūsų partija turi didžiulę paramą vienur ar kitur ar panašiai ir panašiai. Tai štai, kaip sekėsi balsus rinkti poniai Šimonytei. Molėtose Šimonytė gavo 23%, Palangoje 29%. Dar kartą noriu primint, kad konservatorių merai tenai buvo išrinkti iš pirmo tūro. Bet konservatorių kandidatė, na, gavo šiek tiek daugiau balsų negu visoje Lietuvoje, bet iš tikrųjų ne ką daugiau. Taigi, arba konservatorių merai nepersistengė agituodami už savo kandidatę, arba ir šitų savivaldybių rinkėjai, jie galbūt remia vietinį Tėvynės sąjungos kažkokį tai vaduką, bet bendrai partijos kandidatai, premjeriai, savo balsų iš tikrųjų pašikštėjo. Ir dabar dar keletas frazių apie Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų rinkėjų lojalumą ir aktyvumą. Pasirodė, kad jie jau nėra tokie jau ir lojalūs, ir aktyvūs. Jau mano minėtas faktas. Nuo pirmojo tūro aktyvumas sumažėjo apie 10%. Tai yra pakankamai didelis skaičius. Štai sakykime, jeigu paimsim konservatorių citadelę, nors man sunkiai verčiasi liežuvis vadinti šitą partiją konservatoriais, Vilnių jisai sumažėjo netgi 13%. Vilniuje sumažėjo netgi 13%. Vėlgi yra daug manipuliacijos skelbiama, kad štai ten didelė dalis rinkėjų balsavo ne už Gitaną Nausėdą, ne už Šimonytę, bet balsavo būtent prieš Šimonytę. Gal, bet taip irgi vienareikšmiškai teikti be jokios abejos negalima. Iš kitos pusės, vėlgi, buvo dar kandidatai, kurie buvo artimesni tikrai pagal pažiūras poniai Šimonytei negu Gitanui Nausėdai, tai ir Dainius Žalimas, ir iš dalies Giedrimas Jeglinskas, bet jų balsai antrajame ture, taip kad jie būtų sumavusi su Šimonytės balsais, vienareikšmiškai iš tikrųjų teikti negalima. Ir čia jau ypač įdomiai skamba kai kurių konservatorių veikėjų pasakymai, kad štai mes turime 24%. Atseit neva tai tiek remia Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionis demokratus ir tokia išvada yra daroma dėl to, kad antrame turėm Šimonytė gavo 24% balsų. Bet, o kur tada Laisvės partijos balsai? Kur tada liberalų sąjūdžio balsai? Ir ponas Gentvilas labai aiškiai pasakė, nes liberalų sąjūdis net nekėlė kandidato. Taip, mes savo balsus atidavėme prezidentų rinkimuose, poniai Šimonytei, bet Seimo rinkimuose mes tuos savo balsus tikrai atsimsime. Na ir paikt komentarą norėčiau tuo dalyku, kaip rinkimus pakomentavo Tėvynės sąjungos patriarchas Vytautas Landsbergis. Štai ką jis parašė LRT portale. Ir šių rinkimų realios balsų apskaitos dar nėra. Nu, lyg ir yra, aš nežinau. Jų apskaita parodys tikrai Lietuvos visuomenės politinį būvį, testinį susiskaldimą. Nesusiskaldė tik abejingieji, kuriems vienodai. Jie sudaro apie pusę turinčių iškovotojo balsavimo ir pasirinkimo teisę. Kita pusė skyla keistų būdų, čia turbūt jis turėjo galvoje tos, kurie neatėjo. Kita pusė skyla keistų būdų, pagal vieną vardą.
ketvirtadalis jų už Ingridą, 3/4 prieš, tai yra ne už Ingridą. Toks komunos taktikos rezultatas. Tai kągi, mėly mūsų žiūrovai, pasirodo, kad jūs, kurie balsavote už Nausėdą, jūs esate komunos taktikos rezultatas. Na, ačiū Dievui, kad nešnauja ir jedinstvo. Kas netaip senai, tokie žodžiai irgi šito piliečio buvo jūsų atžvilgių vartojami. Dabar mus visus balsavusius už prezidentą pakrikštijo komunos taktikos rezultatu. Kągi toliau, rašo Vytautas Landsbergis. Varžytuvės vyko ne tarp 2 ar 8 asmenybių, o tarp 2 krypčių, kur link Lietuva eis. Toliau jau nežinau, susimkit už kėdžių atlošų. Kai visa franko-germaniškoji Europa nesuvokiamai fašistėja, putinėja, kokia bus Lietuva. Tad dabar palaukit, kas yra franko-germaniškoji Europa? Yra Prancūzija be jokios abejonės, prie frankų dalies galima priskirti, turbūt Belgija iš dalies, na, germaniškoji Vokietija, Austrija, Šveicarija. Tai ką pasakė ponas Landsbergis? Visos šitos šalis fašistėja? Čia kas per naujadaras? Na, kiek galima tyčiotis, žemint kitas valstybės? Na, pasirodo, Prancūzija, Vokietija, Belgija, Olandija, Šveicarija fašistėja pagal Vytautą Landsbergį. Na, turbūt nėra nuostabu, kad jo anūkas Gabrielius irgi tarptautinių forumų metu jau praranda savitvardą ir nei iš šio, nei iš to apriekia Vengrijos užsienio reikalų ministrą, apie ką buvo skelbta užsienio spaudoje. Vengrijos užsienio reikalų ministras kopetavo. Taip, susitikus pona Landsbergį kuluaruose, buvau apriektas. Nu, tokios bendravimo manieros turbūt perimtos iš senelio, kuris pasirodo Europoje dabar jau mato fašistus. Tai tiek apie įvykusi prezidento rinkimų antrąją turą. Ir dar vienas įvykis, pakankamai svarbus, įvyko tiek nueinančios, tiek šios savaitės nuėjusios, tiek šios savaitės sandūroje. Jį taip pavadinčiau tiesiai šviesiai. Pasaulio sveikatos organizacijos planas įgauti supergalę ir tapti viršvalstybinė struktūra žlugo. Praeitos savaitės penktadienį fiasko baigėsi ne 2 metus trūkusios derybos dėl Pasaulio sveikatos organizacijos inicijuoto pasaulinio susitarimo projekto, nurodančio, kaip turi būti valdomas ateities pandemijos. Buvo planuojama pasirašyti 194 pasaulio valstybių susitarimą, tačiau tai, kas buvo planuojama, tas neįvyko. Panašu, kad protestavo labai daug Afrikos šalių ir po praėjusio savaitės penktadienio štai ką pasakė vienas iš Pasaulio sveikatos organizacijos derybų dėl susitarimo tarybos, vienas iš pirmininkų Rolandas Drise. Mes nesame ten, kur tikėjomės būti, pradėdami šį procesą. Nu ir ačiū Dievui, kad jūs tenai nesate. Nes pirmadienį galutinį sutarties projektą buvo numatyta pristatyti Ženevoje prasidėjusio Pasaulio sveikatos organizacijos 77-oje sesijoje, kurioje ir buvo planuojama priimti patį susitarimą. Mūsų sveikatos apsaugos ministras ponas Dulkys visai neseniai yra viešai teigęs apie šio susitarimo svarbą. Bet iš principo noriu pasakyti, kad mes Lietuva palaikome, kad yra svarbi tokia pandemijos sutartis. O kasgi buvo planuojama ir kodėl tai yra pavojinga? Pasaulio sveikatos organizacija planavo pakeisti tarptautinės sveikatos taisyklės ir priimti naują pandemijos sutartį, kurie atimtų iš valstybių suverenitetą. Pasaulio sveikatos organizacijos pandemijos konvencijos rengimas ir tarptautinių sveikatos priežiūros taisyklių pakeitimai yra 2 paralelinės Pasaulio sveikatos organizacijos formate vystomos iniciatyvos pradėtos 2021 metais pačiame pandemijos įkarštyje. Šiomis iniciatyvomis iš esmės buvo siekiama tų pačių tikslų, tai yra reformuoti tarptautinio lygio ekstremalių situacijų valdymą, už kurį šiuo metu yra atsakinga Pasaulio sveikatos organizacija. Pavyzdžiui, jeigu būtų pritarta šitai konvencijai, pagal joje numatyta centralizuota vakcinų pirkimų ir skirstimo modelį, Lietuva, kaip ir kitos išsivysčiusios vakarų pasaulio šalis, taptų donore, turinčią pareigą iš visų savo ribotų sveikatos priežiūros resursų, na, žinom, kokia situacija Lietuvoje yra sveikatos priežiūrai, finansuoti trečiojo pasaulio valstybės tam skirdama iki 20% lėšų. Kyla klausimas, ar tikrai tokio svarbaus įsipareigojimo nereikėtų derinti su mokesčius mokančiais Lietuvos piliečiais. Deja, mūsų šalise apie ruošiamą tokį susitarimą buvo visiška tyla, nebuvo jokios diskusijos viešosios informacijos priemonėse ir, kaip jau minėjau, Dulkys pareiškė, kad jisai pritartų. Toliau buvo dar siūloma įvesti tarptautinį skaitmeninį vakcinacijos pažymėjimą
ES skaitmeninio COVID-19 pažymėjimo pavyzdžių. Tiek pastarasis dokumentas, tiek jo lietuviškas analogas galimybių pasas visuomenėje buvo vertinamas iš tikrųjų ne vienareikšmiškai ir daugelis ekspertų sakė, kad elementariai buvo pažeistos žmogaus teisės. Tai štai toks projektas, kad pasaulinė sveikatos organizacija gautų supergalę ir galėtų priimti valstybėm privalomus sprendimus, jisai, ačiū Dievui, žlugo. Nu, matysim, kaip vystysis įvykiai toliau, ar bus toliau stumiama tas dalykas. Be jokios abejonės analizuosim situaciją ir informuosim jūs, mėly žiūrovai. Na ir kita tema, kurią norėčiau paliest, tai net nežinau, kaip pavadinti šitą dalyką. Štokią savo pantraštę pasirašiau. Totali kontrolė arba tiesiog bukumas. Ekonomikos ir inovacijų ministerija, na, už totalinį sekimą ar dar kažkaip. Kodėl aš taip sakau? Nuo Liepos pirmos polsiaujančiųjų kaimo turizmo sodybose, taip pat viešbučio svečių, laukia naujovė. Asmens dokumentų prireiks, kad ir atvykus, pavyzdžiui, vestuvės. Yra įvedama privaloma turistų registracija. Ir ne taip, kaip, sakykime, yra daugelė civilizuotų vakarų Europos šalių, sakykime, jeigu tu užsisakai viešbutyje kambarį, nu ir atvyksti ar su žmona, ar su drauge, ar su dar kažkokiu asmeniu, tai tu parodai savo pasą, tavo bendrakeleivis, jis paso pateikti neprivalo, tu išsinamuoji kambarį, pagvieni ir išvažiuoji. Dabar, pagal tą naująją tvarką, kurią kuruoja Ekonomikos ir informacijų ministerija, jeigu, sakykime, atvyksit pas kokį nors prietelių, kuris kaimo turizmo sodyboje švenčia vestuves ir dar atvyksite kaip pora, tai visi vestuvių svečiai privalės pateikti pasus arba asmens tapatybės korteles ir sodybos šeimininkas per 24 valandas elektroniniu būdu jūsų duomenis privalės pateikti tokiai vienai įstaigai, viešai įstaigai, kuri vadinasi Keliauk Lietuvoje. Viešai įstaigai. Ne kokiai nors policijos struktūrai, ne dar kažkam, bet viešai įstaigai. Tam be jokios abejonės prieštarauja, nu ir ypač prieštarauja kaimo sodybų turizmo savininkai, nes yra miškuose, kur elementariai interneto nėra. Tai kaip tenai reikės duomenis pateikti? Štai kaip, ką pasakė šios ryties atstovas Ramūnas Stankevičius. Jis akcentavo, kad nuo Liepos pirmos pradeda veikti visų turistų ir vietinių keliautojų totali sekimo sistema, kuri buvo visai nepristatyta visuomeniai ir neišdiskutuota. Visi apgyvendinimo paslaugas teikiantis juridiniai ir fiziniai asmenys, pradedant nuo viešbučių, apartamentų, kempingų ir baigiant, na, Palangos močiutėmis, jis taip jas pavadino, privalės per 24 valandas nuo klientų įsiregistravimo į kambarį pateikti visų saugusių apsigyvenančių asmeninis duomenys, vardas, pavardės, asmens dokumento numeris, gyvenamosios vietos adresas ir taip toliau į naująją sistemą. Tas yra numatyta Lietuvos Respublikos turizmo įstatyme, bet ten yra blanketinė norma, o, kaip sakoma, velnės slypi detalėse. Ir tą tvarką nustatė būtent Ekonomikos ir inovacijų ministerija. Ir čia jau iš tikrųjų darosi labai įdomu, nes šiai ministerijai, kaip žinome, vadovauja, na, Laisvės partijos atstovai. Tai Laisvės partija išeina, kad pasisako už totalinį sekimą. Ir ką privalėsit pateikti, sakykime, kad atvykę į kaimo turizmo sodybą, ir jeigu atvyksit, kaip sakau, dviese, tai abiejų personų reikės pateikti duomenys. Kokie duomenys? Vardas, pavardė, privaloma pateikti, taip. Gimimo data privaloma pateikti, taip. Valstybė išdavusi asmens tapatybę patvirtinantį dokumentą, taip. Asmens tapatybę patvirtinančio dokumento numeris, taip. Dokumento numeris. Gyvenamoji vieta šalis, taip. Gyvenamoji vieta miestas gyvenvietė, taip. Atvykimo data, taip. Išvykimo data, taip. Na, kartu atvykstančių nepilnamečių vaikų duomenų pateikti nereikia. Požymis ir atvyko per kelionį organizatorių, taip. Na ir pagrindinis kelionės tikslas, nu, čia jau nebūtina pateikti. Tai nors toks. Bet jeigu pasižiūrėt šitą anketą, tai jinai nieko nesiskiria. Nuo tos, kurią man teko pildyti atvykusi Maskvą 2001 metais. Tai ten irgi reikėjo abiem asmenim užpildyti labai panašią anketą, viešbutį pateikti ir tu gaudavai lapelį, kad štai tu laikinai esi užsiregistravęs. Tai nuo ko jie nusirašė Laisvės partijos atstovai, sunku pasakyti. Nepateikus turistų registracijos kortelėje nurodytų privalom pateikti asmens duomenų, apgyvenimo paslaugų teikėjas turi teisę nesuteikti svečiui paslaugų, taip sakant, išvaryti į lauką.
Ir kągi, kaip komentuoja Laisvės partijos lyderis, tiesiog ironija, vadovaujama ekonomikos ir inovacijų ministerija. O komentaras toks, kad šiuo metu apgyvendinimo sektorius pildo popierinius dokumentus ir taip registruoja svečius. Dažniausiai tik sodybą užsisakantį asmenį. Viso svečių sąrašo nesurašo. Na, logika elementaru, o kam to reikia? Nuo Liepos laukia pokyčiai. Nacionalinė turizmo informacinė sistema. Dabar kam tas daroma? Čia jau cituosiu ekonomikos ir inovacijų viceministrą Karolį Žemaitį. Pirmiausia, yra siekiama aiškiau suprasti, kiek turistų atvyksta. Prognozuoti srautus, matyti realią situaciją, tiems patiems verslams geriau planuoti savo verslą. Nu, su kuria vieta ta žmogelis galvoja, sunku pasakyti, nes jeigu nori matyti turistų srautus, tai tau nereikia nei vardo, nei pavardės, nei asmens dokumento numerio, nei dar kažko. Užtenka elementarios nuasmenintos statistikos, tokią dieną apsigyveno tiek ir tiek žmonių, nu, dar jeigu įdomu, gali išskirti kiek vyrų, kiek moterų, bet, na, žinant dabartinę politinę situaciją ir nuostatas, tai ten gali tų išskirimų atsirasti ir daugiau. Savivaldybėms matyti, kurios apgyvendinimo įstaigos, kurios vietovės yra labiau populiarios, kurios mažiau, kur reikia investuoti į infrastruktūrą. Taip aiškina ekonomikos ir inovacijų viceministras Karolis Žemaitis. Tai jūs dabar man pasakykit, kam reikalingas atvykstančio asmens vardas, pavardė, gimimo data, asmens dokumento numeris, adresas jo, gyvenamoji vieta, tam, kad apskaičiuot, kiek atvyko žmonių, kad prognozuot srautus. Kitas klausimas, kaip tie duomenys bus naudojami. Čia, aš manau, net Rusijos FSB galėtų pavydėti tokios duomenų bazės. Kas tai, jeigu ne totalinis sekimas? Tai štai mano paantraštė šio klausimo ir buvo. Ar tai yra iš tikrųjų Laisvės partija nori įteisinti totalinį Lietuvos piliečių sekimą, jų registravimą kiekvieno judesio, ar tai iš tikrųjų yra daroma iš bukumo? Na, štai vat, jūsų dėmesį Karolio Žemaičio, to vat, viceministro, kuris tai protingai komentavo, jo biografija, gimimo data 93 metai, na ir gyvenimiška patirtis. 16-17 metai fondo jauniems projektų vadovas, 17-18 metai VŠI investuok Lietuvoje projektų vadovas, 17-18 Kauno technologijos universiteto projektų vadovas, 18-20, na čia jau liūdnai pagarsėjusios įmonės Go Vilnius, šita, kuri surado Europos G tašką, verslo skyriaus vadovas, 20-22 ekonomikos ir informacijų ministro patarėjas, na ir nuo 22 viceministras. Na, įspūdinga, aišku, darbo patirtis. Jokio rimto darbo gyvenime nėra žmogelis dirbęs, tai nenustabu, kad tokie ir komentarai. Bet Laisvės partija nestabdo. Jos atstovė šį kartą jau teisingumo ministrė Evelina Dabrovolska toliau nerimsta. Trečiadienį vyriausybėje buvo pateiktas kreipimosi į konstitucinį teismą dėl tos pačios lyties partnerystės instituto nebuvimo nutarimo projektas. Teismo klausiama, ar pagrindiniam šalies įstatymui neprieštarauja nuostata, kad galima tik vyro ir moters partnerystė ir tai, kad kodekso skyrius reguliuojantis bendro gyvenimo sąlygas, neįregistravus santokos pradės veikti tik tuomet, kai bus priimtas partnerystės įstatymas. Taip sakant, pati Dabrovolska komentuoja taip. Prieš daugiau kaip 20 metų Seimas priėmė civilinį kodeksą, kuriame įtvirtintas bendro gyvenimo nesudarius santokos institutas partnerystė. Nu taip. Tokiu būdu buvo sukurti teisėti lūkesčiai dėl asmenų konstitucinių teisių šeimos gyvenimo teisinį pripažinimą. Jie iki šiol nėra įgyvendinti. Konstitucinio teismo prašome vertinti tokias civilinio kodekso normas. Nu, nežinau, jūs gal geriau supratot, aš sunkiai supratau. Taip sakant, konstitucinio teismo klausimą, grubiai suformuluoju, ar neprieštarauja konstitucijai tai, ko nėra? Rimtas klausimas, aišku, na, žiūrėsim, kaip bandys atsakinėti šitą klausimą konstitucinis teismas, nors Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda, kai tik buvo paskelbta, kad planuojamas toks nutarimas, jisai štai ką pasakė, kad toks dalykas rodo visišką Seimo bejėgiškumą ir tiksliai pacituosiu Respublikos prezidentą. Gal pagailėkime to konstitucinio teismo. Jeigu nėra politinės valios, taip atvirai ir pasakykime, kad nesugebame paliekame padaryti kitoms valdžioms. Tokie buvo Respublikos prezidento žodžiai ir iš tikrųjų sunku su jais nesutikti. Na ir kągi, dar keletas, net nežinau kaip pasakyti, linksmų ar tragikomiškų ar tragiškų naujienų.
Viena iš jų. Kaip Lietuvos geležinkeliai manipuliuoja skaičiais ir kaip kvailina visuomenė. Štai šios savaitės verslo žinių antraštė. Lietuvos geležinkelių pelnas pernai augo 22 kartus. Pajamos 4%. Ir toliau. Valstybės valdoma Lietuvos geležinkelių grupė pernai uždirbo 21 milijoną eurų grynojo pelno. Tai 22 kartus daugiau nei 22 metais, kad pelnas buvo tik 1,2 milijono. Na, aišku, tokia įmonė įspūdinga skaičius. Nuo vieno, kad tai jeigu 22 metais būtų pelnas 100 tūkstančių, na, tai būtų galima dėti antraštę, kad pelnas išaugo, nežinau, 200 kartų ar dar kažkiek. Bet kokie yra tikri skaičiai. Ir toliau. Ką sako LTG grupės generalinis direktorius ponas Lazauskas. Jisai sako štai, pastarai kartą dividendus valstybei LTG mokėjo 22 metais. Jie siekė 6,2 milijono eurų. Pasak LTG grupės generalinio direktoriaus, po karo Ukrainos pradžiais ir jo padarinių verslui grupė vėl sugrįžo į pelningai dirbančio verslo vėžės. Siminkit šią frazę. Vėl direktoriaus, generalinio. Vėl sugrįžo į pelningai dirbančio verslo vėžės. Na ir dabar pažiūrėkime, koks tas pelningas verslas. Štai jūs savo ekranuose matote skaidrę. Čia vidinė Lietuvos geležinkelių informacija. Subsidijų ir dividendų 2018 metais ir 2023 metais istorija. Tai štai, ką mes matome? Subsidijos. Pirmas tulpelis, 18 metai. Taip sakant, tai, kuo vyriausybė subsidijavo Lietuvos geležinkelius. 18 metais 27 milijonai ir tos subsidijos buvo skirtos keleivių vežimui. Na, keleivių vežimas iš tikrųjų yra nuostolinga veikla ir jinai buvo subsidijuojama. Dividendų 18 metais buvo išmokėta 43 milijonai. Paskutinė eilutė. 19 metai. Vėlgi, subsidijos tik keleivių vežimui ir dividendai išmokėti 38 milijonai. 20 metai subsidijos tik keleivių vežimui ir dividendų išmokėta 13 milijonų. Na ir štai ateina geriausia, kas galėjo nutikti Lietuvai, Šimonytės vyriausybė. 21 metai kol kas subsidijos tik keleivių vežimui, bet dividendų jau tik 6,2 milijonų. Taip sakant, įmonė rytasi į apačią. Ir 22 metai. O čia jau linksmoji dalis arba tragiškoji dalis, aš nežinau, kaip ją pavadinti. Subsidijos keleivių vežimų išlieka praktiškai tos pačios, bet 60 milijonų eurų subsidijų infrastruktūrai. Kitaip sakant, bėgių remontui, priežiūrai, na, kad traukiniai nuo bėgių nenukristų. 60 milijonų papildomai. Dividendų nulis. 23 metai čia tie metai, kurių rezultatais taip džiaugiasi generalinis direktorius. Subsidijos keleiviam labai panašios, 34 milijonai. Subsidijos infrastruktūrai vėl 60 milijonų eurų. Čia beje išskolintų lėšų tos subsidijos. Na ir dividendų 3 milijonai. 13 milijonų atsiprašau. Tai dabar va tokia yra matematika. Per 2 metus iš vyriausybės Lietuvos geležinkeliai iki tol dirbė pelningai. Na, mes prisimenam, kieno vyriausybė buvo iki 20 metų. Tikiuosi, kad prisimenam. Gauna kaip subsidiją 120 milijonų eurų ir išmoka 13 milijonų eurų dividendų. Tai aš dabar galvoju, o jeigu būtų gavusi 23 metais subsidijų ne 60 milijonų, o 120 milijonų, tai tada galėtų išmokėti 73 milijonus dividendų. Tai dar geresni rezultatai būtų. Bet turbūt viskas apie tą manipuliaciją skaičiais yra pasakoma ta fraze, kuri yra vat po šita mano pateikta lentelė iš vidinio Lietuvos geležinkelio dokumentų. Štai, apibendrinant galima sakyti, kad grupės veikla yra pelninga. Įvertinus gaunamas subsidijas, 23 metais grupė gavo 30 milijonų eurų veiklos pelno. Įskaičiusi pajamas 94 milijonus eurų subsidijų. Taip sakant, tu įskaitai į pajamas gautų iš vyriausybės dovanai 94 milijonus ir sakai, kad tavo pelnas 30 milijonų. Nu super. Fantastiškai viskas dėliojama. Ir po dar priedo generalinis direktorius, na jisai pasako, kad mes grįžom į pelningai dirbančio verslo vėžės.
Ar pastebėjote tą valdžiasklaidą, ar parašė, ar, sakykime, na, aš nepabijosiu to žodžio, demaskavo tokį manipuliavimą. Ne. Ir aš paaiškinsiu, kodėl. Labai paprasta aritmetika. Trečiadienį portalas Delfi pranešė. Praėjusią savaitę medijų rėmimo fondas paskelbė, kam skirtos tyriamosios žurnalistikos stipendijos. Na, tyriamoji žurnalistika ir tokie, turėtų tokius dalykus tirti, aiškinti, kaip ten viskas vyksta, kaip dėliojasi pinigai, pelnai, kodėl ne visa informacija pateikiama ir panašiai ir panašiai. Tarp laimėtojų 9000 eurų stipendiją gavo Rytis Masilionis. O kasgi jis per pilietis? O jisai yra Europos parlamento nario Petro Auštrevičiaus patarėjas. Tai dabar aš taip galvoju, kad politikų, aukšto rango politikų patarėjai, jie staiga tampa tyriamosios žurnalistikos atstovai. Nu, Šiaurės Korėja galėtų pavydėti tokių dalykų. Rusija taip pat. Bet čia dar ne viskas. Kitos stipendijos. Davidas Pancerovas 7000 eurų, Birutė Davidonytė 6000 eurų. Dabar, mėly žiūrovai, parašykit komentaruose, o kasgi parašė paskvilį pranešėjas ir prezidentas, kurio prieš prezidento rinkimus mojavo Vytautas Bakas. Ignas Kinčinas 6000 eurų. Dirbo Laisvės TV, dabar redakcijoje sėdi mamai Miliutė iš dešinės ir demaskuoja valstybės priešus. Ir visiškai pabaigai, dabar jūs tikiuosi suprantat, kodėl reikėjo likviduoti spaudos radio ir televizijos rėmimo fondą, pakeisti jo pavadinimą į medijų rėmimo fondą, bet svarbiausia, aišku, buvo pakeisti direktorių. Galbūt ankstesnis direktorius tokių premijų politikų patarėjams pakrikšties juos tyriamosios žurnalistikos atstovais ir nebūtų dalinės. Tai tokia buvo mano praėjusios savaitės analizė. Ačiū Jums uždėmesi. Iki kitų susitikimų ir nepamirškite. Po savaitės Europos parlamento rinkimai. Birželio 9 diena. Sudie ir ačiū uždėmesi. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitų.